garsiausios nusikalstamos grupuotės. Tuose grupėse būdavo pakankamai daug ir mūsų kolegų. Kauniečiai. Remigijus Daškevičius. Jis mokėdavo patraukti žmonės. Henrikas Daktaras. Kas linki mano vaikui, tai visada atsiliepti gali patiems. Garsiausios Lietuvos nusikalstamos grupuotės. Pirmoji dalis. Ar įsivaizduojat gyvenimą be jo? Aš jau dabar be jo gyvenu. Reketas, grasinimai, sprogdinimai ir tyčinės žmogžudystės, nesaugumas visur ir nežinojimas, kuo tikėti. Kaip papasakoti to neišgyvenusiam arba tai jau užmiršusiam žmogui apie gyvenimą Lietuvoje pirmaisiais nepriklausomybės metais? Pasiguosti galime nebent tuo, kad Rusijoje visa tai buvo vykdoma dar brutaliau ir atviriau. Bet ar tai guodžia? Didžiųjų Lietuvos miestų gyventojai prisimena, kai buvo nesaugu ir kaip jausdavaisi išėjęs į gatvę, ypač vakare. Juk buvo kavinių ir restoranų, kur bijojai net užeiti, jei nepriklausiai nusikalstamai gaujai, arba nieko nepažinojai iš nusikaltelių. Alvydas Sadeckas, buvęs Lietuvos kriminalinės policijos vyriausiasis komisaras, kovos su organizuotu nusikalstamumu skyriaus viršininkas, parlamentaras. Reikia eilinis žmogus. Tėdavas matydavo, kad jie gali elgtis, kaip jie nori, daryti, ką jie nori. Jie ir jie nebaudžiami, ir kad jie valdo miestus. Nebereikalo sakydavo, kad pavyzdžiui, man sakydavo, kad nors vertelka tenais Panevėžy savivaldybėje, kojom duris atidarinėdavo, vaikščiodavo. Algimantas Vertelka, pravardė Pinčia, panevėžietis, vienas iš tulpinių nusikalstamos grupuotės lyderių. Už daugybinius nužudymus net keletą kartų nuteistas kalėti iki gyvos galvos. Jie suformavo tą nebaudžiamumo, savo galios foną. Ir kiekvienas žmogus galvoja, kas šiandien šeimininkas ir kas valstybėje tvarkosi. Ar nusikalstamas pasaulis, kuri gali sau leisti daryti, ką jis nori. Ir nieko su juo nepadarysi. Jis gali mušti, jis gali žudyti, jis gali sprogdinti. Ką nori gali daryti? Tai yra įsiautėjimas. Ar dar prisimenat, kaip ciniškai demonstruodami savo jėgą ir nebaudžiamumą, įvairių grupuočių ir gaujų nariai elgdavosi viešose vietose? Kaip jaunas ir gražias moteris jėga įtempdavo į savo automobilius tamsintais stiklais. Nebūtinai prievartaudavo. Bet pats įsitempimas jau yra prievarta. Ar prisimenat, ką reiškia vien treninguotų skustagalvių pasirodymas? Visvaldas Račkauskas, teisininkas, buvęs kovos su organizuoto nusikalstamumu skyriaus viršininko pavaduotojas, generalinis komisaras. Esam išgyvenę ir patyrė tokių ir nemalonių akimirkų ir savotiškos įtampos, kuomet treninguotų vaikinų, ne būrelis, bet tiesiog dešimtis atvažiavo, pavyzdžiui, prie aukščiausio teismo, kuomet vyko Kauno nusikalstamo pasaulio lyderių teismas ir išsirikiavo prie aukščiausio teismo treningais, visi treningai išskirtiniai, tokie nailoniniai su lampasais, jos telėm ant kojų. Nu, visi šukosinos vienodas. Tikrai įspūdis toks gan stiprus ir ne visi galėjo tai atlaikyti. Tuomet 1991 rudenį Vilniuje teisė vieną garsiausių to laikotarpio Kauno kriminalinių autoritetų – Remigijų Daškevičių. Remigijus Daškevičius, pravardė Daškė. Kaunietis, gimęs 1968-aisiais, nusikalstamos grupuotės Daškiniai lyderis. Grupuotė kontroliavo Žaliakalnio Dainavos kalniečių mikrorajonus Kaune. 91-aisiais nuteista 7 metus kalėti už turto prievartavimą. Į laisvę paleistas po 4 metų. 2000-aisiais išrinktas Lietuvos bokso federacijos prezidentu. 2001-ųjų lapkritį snaiperio nušautas. Viena kulka į širdį vienos Vilniaus pizzerijos tarpduryje. Šalia stovint net dviems ginkluotiems bokso federacijos prezidento asmens sargybiniams. Prabėgus 19 metų 2010-aisiais tame pačiame Kaune pašnekinome vieną iš to demaršo prie aukščiausiojo teismo dalyvių. Buvusį Daškinių gaujos narį. Teistas, 10 metų praleidęs už grotų.
kaip pats sakė, pusę to laiko karceryje. Pokalbis buvo sunkus ir padrikas, Remigijų Daškevičių jis gerbė ir šiandien. Sakė, buvo asmenybė. Pyko, kai net paklausi, ar tada jie elgėsi teisingai. Kas tai yra? Kvailas klausimas, sakė. Tada, anot jo, kitaip nebuvo galima. Mūsų politikai tą patį daro, na, partijos irgi galim gaujom vadinti, na, kas subūrė kažkokią tai gaują. Partijų tai daug, frakcijų, partijų visokiausio velnio, ko tik tai nori dabar čia yra, tai galim irgi jas gaujom vadinti. Na. Ne visi gali atlaikyti, įsidokit, tokie atvyksta į privataus namo kiemą pa žmogų. Vieną išvadas užtekdavo kitiem, kad atneštų turtą ir atiduotų. Remigijus Daškevičius – vienas kontroversiškiausiai vertintų to meto nusikalstamo pasaulio veikėjų. Bene ryškiausia asmenybė priskiriama tam ratui žmonių. Ir ne tik nusikaltelių ratui. Buvęs talentingas šokėjas, choreografijos meistro Algio Stravinsko vadovaujamoje grupėje breiką šokęs populiariame to meto Kauno restorane Žalias Kalnas. Talentingas boksininkas, dar paauglystėje tris kartapęs Lietuvos jaunimo ir jaunių bokso varžybų čempionu, Tarybų sąjungoje užėmęs penktąją vietą. Tarnaudamas tarybinėje kariuomenėje, Daškevičius iškovojo TSRS ginkluotojų pajėgų artimos kovos čempiono titulą. Dailius Dargis, savaitraščio Balsas LT savaitė vyriausiojo redaktoriaus pavaduotojas, žurnalistas, rašantis kriminalinėmis temomis, knygos apie nusikalstamas Kauno grupuotės autorius. Iki šiol daugelį beje labai kelia nusistebėjimą, kad vat Remigijus Daškevičius tapo nusikalteliu, nors iš tikrųjų galėjo būti ir pakankamai žinomų sporto pasaulio ar verslo pasaulio veikėjų asmenį. Paskutiniaisiais gyvenimo metais viešose vietose Daškevičius būdavo lydimas 2-4 apsaugininkų. Kalbama, kad jo prisibijojo visi tuo metu Lietuvoje veikė kriminaliniai autoritetai. Jų buvo veikla pagrindinė, tarkim, pastaraisiais metais kontrabanda stambiu mastu. Tai va, būtent ir Valdas Jakutis buvo labai geras Remigijaus draugas. Irgi pakankamai kontroversiškai vertinamas veikėjas. Tie buvo draugai ir būtent jie vat, kartu dalyvavo kontrabandos biznyje, į kurį, kaip šnekama, tuo metu netgi galėjo būti įdėjęs savo pinigus ne vienas garsus verslininkas ir teisėsaugos atstovas, netgi tuo laikmečiu, tarkim, aukštas teisėsaugos atstovas. Valdas Jakutis, prieštaringai vertintas Kauno verslininkas, buvęs alkoholinių gėrimų bendrovės, Italiana International valdybos pirmininkas ir didžiausias akcininkas. Buvęs nušalinto prezidento Rolando Pakso rėmėjas, 2004 balandį nušautas Kaune prie savo namų. Nusikaltimas neatskleistas. Alfredas Gudeika, Remigijaus Daškevičiaus jaunystės draugas, buvęs boksininkas, regbio treneris. Aš iškart pastebėjau, sakau, kad jis neįlinė, visiškai neįlinė asmenybė. Jisai toksai, nu kaip pasakyti, jis mokėdavo pritraukti žmonės, žmonės jo patikėdavo ir... Kartą, va tokia, galiu situaciją papasakot paprasčiausiai. Jis vieną kartą atėjo, sako, Alfa, sako, mačiau tokį filmą. Sako, tu neįsivaizduoji, koks filmas. O iš tikrųjų, aš tai nežinau, kokį filmą jis matė. O tas filmas yra Sergio Leonės kartą Amerikai. Sako, Alfa, čia mano yra gyvenimas. Mums buvo gal tada po 18 kokią metų. Ir įsivaizduokit. Ir principė, ką jis pasakė, principė taip ir buvo. Kurių nepaveikdavo grėsmingą išvaizdą, tada kur nors išveždavo. Ką reiškia reketas, puikiai prisimena visi to meto verslininkai, turgaus prekeiviai. Net kas buvo rečiau, kai kurie paprasti individualių namų statytojai. 92-93 metais reketas Lietuvoje tampa kone gyvenimo norma. Duoklės renkantiems skustagalviams su beisbolo lazdomis reikėjo mokėti kone už viską. Kai kuriuose Lietuvos vietose organizuoti nusikalteliai, galima sakyti, buvo perėmę ir policijos, ir mokesčių inspekcijos funkcijas. To įrodymas Lazdijų rajone, Lietuvos pasienyje su Lenkija ir Lazdijų turguje veikusi to turgaus prekeivius kontroliavusi gauja. Algimantas Kliunka, Generalinės prokuratūros, organizuotų nusikaltimų ir korupcijos tyrimo departamento vyriausiasis prokuroras. Šiam departamentui vadovaujantis nuo pat jo įkūrimo 1993. Buvo
tiek sužalėjo, kad jau turėjo įsirašę raketininkų pažymėjimus, turto privartaudo. Rodydavo su raudonais ryšeliais, reiškia, užrašyta raketininkų pažymėjimus, su nuotrauka ir pavardė. Kad organizuotų nusikaltėlių veikla yra verslas, nusikalstamas verslas, liudyje visi užfiksuoti jų veiklos pavyzdžiai. Faktas apie Palangoje veikusios gaujos metodiką patvirtina to pasaulio atstovų išradingumą ir įtaką. Kažkaip tai buvo nutarta sukurti tokį išversininkų verslo klubą. Ir tie verslininkai buvo verčiami stoti į tą klubą, mokėti pradinį įnašą. Ir kas įstodavo į tą klubą, gaudavo lipduką. Sumokėdavo pinigus ir savo įmonė prisilipindavo tą ir turėdavo lipduką, tai jau tiems turto privartautojams parodydavo, kad jau jie yra susimokėję, kad jau jie turi stogą. Jonas Subačius, buvęs Vilniaus miesto vyriausiojo policijos komisariato vyresnysis komisaras, kriminalinės policijos vadovas. Bet tai tuomet visada norisi paklausti, tai ką policijos nebuvo? Buvo. Ir policija buvo, bet nereikia suversti policijai. Buvo ir policija, buvo ir prokuratūra, buvo ir teismai. Buvo, viskas buvo. Tik tiek, kad tai buvo pereinamas laikotarpis, nieko nepadarysi. Pereinamasis laikotarpis. Vėliau tai bus tik skyrelis Lietuvos istorijos vadovėlyje. Trimis keturiais sakiniais bus konstatuota, kad nebuvo priimtų reikiamų įstatymų. Teisėsauga buvo korumpuota, o gyventojai nusikaltėlių įbauginti. Tada tai reikėjo išgyventi. Artūras Paulauskas, teisininkas ir politikas, buvęs generalinis prokuroras. Tai tarkim, jeigu ateidavo reketuoti pas kokį tai verslininką, ateina kokie, nu, penki žmonės. Akivaizdu tam verslininkui, kad tai atėjo grupė pasiruošusi viskam žmonių ir čia ginčytis neverta. Bet kas atsitikdavo teisme? Kad vienas ėjo dėl to, kad draugas paprašė, kitas važiavo mašinoje, pakėlė ranką, sustabdė ir jis atsidūrė atsitiktinai. Ten prikurdavo įvairiausių istorijų ir kas yra keiščiausia, kad visko to teismai tikėjo. Nors akivaizdu matėsi, kad tai yra grupė, atėjo žmonių paimti pinigų. Bet kai pradėdavo aiškintis, paaiškėdavo, kad jie visi atsitiktinai čia atsirado. Ir tik tai vienas, kuris ten kažką tai pralemeno, būdavo už kažkokį savivaldžiavimą nubaudžiamas ar dar kažką. Viskas vyko perkvalifikuojant į lengvesnius straipsnius. Organizuoto nusikaltėlių triumfo metai 1992. Tų metų sausį vidaus reikalų ministras Petras Valiukas viešai pareiškė, kad Lietuvoje organizuoto nusikalstamumo nėra. Po to pareiškimo išformuojami šeštieji policijos skyriai. Veikia didžiosiuose miestuose nuo 89-ųjų pavasario. Skyriai, kurių pagrindinė užduotis buvo kova su organizuoto nusikalstamumu ir korupcija. Dalis tuose skyriuose dirbusių aukščiausios kvalifikacijos kriminalistų, kaip nebereikalingi sistemai, atsidūrė gatvėje. Prasidėjo aiškinimas, kad pas mus nėra organizuoto nusikalstamumo, kad čia viskas pasakos tos ir. Ir tai kalbėjo vidaus reikalų ministras. Na, tai viskas, rezultatai tai yra nusikalstamų pasaulio, tai tik tai būtent besiformuojančiam nusikalstamam pasaulyje. Tie keli metai jam davė tokią stiprybę, tokį įkvėpimą, kad aš drąsiai galiu pasakyti, kad Lietuva po to tikrai pradėjo krauju plūsti nuo jų nusikalstamos veikos. Tuo metu organizuotas nusikalstamas būtent buvo pačiam apogėjus. Jie buvo įsivystęs ir būtent 92 metais buvo papačiam apogėjai ir jis tas apogėjus teisėsi tokio aukščiausias pikas iki 93 metų. Minimu laikotarpiu Dekanidzių klanas per savo įkurtas įmonės apginkluoja Lietuvos policiją. Vilniaus brigada, kurią galima vadinti neregistruota, bet realiai ir pelningai veikusią to klano įmonę, per Respublikos dienraštį visai Lietuvai pareiškia – Vilnių valdome mes. Iki tol tarpukaryje tai buvo pavykę tik lenkams. Tai kas darėsi, reiškia, žmonių sąmonėj, kad valstybė neveikia, valstybės įstatymai neveikia ir kad čia, vat, nusikalstamas pasaulis tau garantuoja saugumą, teisingumą, nes jeigu reikėdavo aiškintis, dažnai kreipdavosi ne į policiją, o pas tą patį kokį tai bosą nusikalstamą, kuris ir išspręsdavo ginčą.
Norėdami išsamiau papasakoti apie tą patį, dabar atskleisime kelis nutylėtus faktus. Pareigūnai visada vengdavo apie tai kalbėti. Galima juos suprasti. Čia ir to paties munduro garbė, ir net nejauku už pačią valstybę. Ramutis Jancevičius, Vilniaus apygardos vyriausiasis prokuroras. Tuose grupėse būdavo pakankamai daug ir mūsų kolegų. Deja, tai reikia pripažinti. Deja, ką jie ten darydavo? Jie būdavo tų gaujų nariai arba stogai taip vadinami ir panašiai. Vilniaus apygardos prokuroras patvirtino, iki šiol ieškomas pasislėpęs nuo Teisėsaugos vadovybės apsaugos departamento pareigūnas, saugoja šalies prezidentą, premjerą, Seimo pirmininką, buvo aktyviai Vilniaus rajone veikusios nusikaltėlių gaujos narys. Buvęs vadovybės apsaugos departamento darbuotojas nesulaikytas iki šiol. Tai jeigu žmogus vieną dieną saugo aukščiausius valstybės pareigūnus, o naktį deda sprogmenis, jis sprogdina verslininko namus, tai aš manau, truputį sunku kalbėti apie tokius žmones. Kalbant apie tuos metus, kur dursi, ten pataikysi. Neįtikėtina. Tiksliau, net nesuvokiamo situacija Kelmėje. Vieną dieną, reiškia, sulaikim beveik visą policijos komisariato vadovybę. Tai yra vyriausia policijos komisara Razmina ir kelių padalinių vadovus, tai yra kelių policijos vadovo, viešosios policijos vadovo. Už ką reikėjo sulaikyti rajono vyriausiąjį policijos komisarą? Atidžiai paklausykite, ar galite tuo patikėti. 1993 Lietuva. Apsiginkluodavo automatai su policijos uniformomis, sulaikydavo juodojo metalo ir spalvotojo metalo kontrabandos krovinius pravažiuojančius. Na, to keliu tarp Šiaulių ir Kaliningrado. Pradžioje iš vairuotojų reikalaudavo kyšį, gaudavo piniginį kyšį, o vėliau po to metalo krovinį atimdavo ir jį realizuodavo, parduodavo. Tai teisėmi ir už piknaudžiavimą, ir už turto prievartavimą, ir tiesiog už plėšimą. Elitinis policijos padalinys. Tada vadinosi greitojo reagavimo rinktinė Aras. Klaipėdo Šiaulių Panevežio Aro padalinio vadai buvo teisti už skolų išmušinėjimą ir kontrabandinių krovinių lydėjimą. Tų neteisėtų operacijų metu buvo naudojamos Aro uniformos ir ginkluoti. Iš šalies žiūrint atrodė, kad viskas teisėta ir legalu. Nu, pavyzdžiui, lydėdavo kontrabandinių krovinį. Kadangi ginkluoti asmenys legaliai turi ginklus, jie palydėdavo tos krovinius. Arba būdavo, kad kažkas kažkam skolingas, reiškia, kreipimas į Aro vadą, įsikviečiamas. Tas asmuo ir iš tiesiog smurto ir grasinimais iš jo reikalavimą gražinti tą skolą. Situacija iš esmės pradėjo keistis 93 metais, kada pradėtas taikyti, vėliau labai kritikuotas, prevencinio sulaikymo įstatymas. Po žurnalisto nužudimo tų pačių metų rudenį, įstatymų leidėjus buvo lengviau įtikinti priimti baudžiamojo kodekso pataisas. Sugriežtinti bausmes, numatyti liudytojų įslaptinimą ir organizuotų gaujų narius, kurie padėjo atskleisti nusikaltimus, leisti atleisti nuo baudžiamosios atsakomybės. Todėl šiek tiek galima šiandienoje praskleidus tą užuolaidą sakyti, kad ne visada teisėtai, ne visada teisingai arba ne visada pagal įstatymus tokie asmenys būdavo atleidžiami nuo baudžiamosios atsakomybės. Matyt, mūsų istorija gal ir neteis už tuos dalykus. Yra geras, normalus tikslas, ką mes šiandieną turim. Galėtume truputį daugiau apie tai papasakoti? Gal matyt, ne tas laikas atėjęs, nes yra tie žmonės gyvi šiandieną, yra nekurie atvejai, kur tiesiog neviešinami. Nes, na, žmogus, na, aš kaip pavyzdį, žmogus įvykdęs visą eilę labai sunkių nusikaltimų buvo nuteisiamas pataisos darbais. Tai turbūt šiandieną būtų sunku tą suprasti. Eilę nužudimų arba už eilę, sakykime, sunkių nusikaltimų. Bet kada matai už to žmogaus visą grupę nusikaltimų, sunkių nusikaltimų,
Aš manau, kad Dievas mums atleis už tokius dalykus. Sėkmingo bendradarbiavimo su Teisėsauga pavyzdys vilnietis Viktoras Akmanavičius, vadintas labiausiai saugojamų liudytojų Lietuvoje. Viktoras Akmanavičius, pravardė Garbatai, gimęs 1967-aisiais. Buvęs Vilniaus brigados narys, vėliau sutikęs liudyti prieš savo buvusius bendrus. Tai reikėdavo tenais truputį pakankinti, sumušti, būdavo tokiu resurepliam taip, kad truputį pagnaibit pirštus. Ir mes važiuojam, jį ištraukiam iš ofiso arba tiesiai iš namų, tiesiai mašinai. Garsiau muziką padarom, kad niekas negirdėtų. Niekur net nereikėdavo vežti, tiesiai mašinai surepliam žmogui pirštus. Ir kaip tas žmogus reaguodavo? Jis sutikdavo su visom sąlygom? Jisai sutikdavo net iš karto, kai per skausmą, iš pradžių ne, bet paskiau, kaip skausmą pajaučia ir būtą parduodavo net viską. O Akmanavičiaus likimas koks yra, kuris šiandien? Vėlgi peržengėm truputį ribą, kur negaliu pasakoti. Ne, jis dar tebe saugomas yra. Aš negaliu kalbėti tą temą. Ar jisai bausmę atlieka dar? Jis bausmės neatlieka. Prokuroras tikino, kad visi didieji gaujų įvykdyti nusikaltimai be tokių žmonių bendradarbiavimo ir jų pagalbos nebūtų atskleisti. Henrikas Daktaras, pravardė Henytė, kaunietis, gimęs 1957-aisiais. Net enciklopedijose vadinamas vienu žymiausių visų laikų Lietuvos nusikaltelių. Žiniasklaidoje vadinamas nusikalstamo pasaulio autoritetu. Tituluojamas vienos garsiausių Lietuvoje, Kauno daktarų grupuotės lyderių. Iki 2010-ųjų buvo 5 kartus teistas, vedęs 4 vaikų tėvas. Man ir pasodino, štai, kad aš daktaras, tai man sakau teisėjai, per paskutinį žodį aš sakau, parašykit man tokį nuosprendį, kad mane sudino už tai, kad aš esu daktaras. Aš neokiu pretenzijų neturiu, neokiu skundų daugiau nerašysiu nieko. Aš pilnai sutiksiu, sudinot mane, kad esu daktaras, sėdėk, nes Lietuvai taip naudinga. Aš už Lietuvą galiu sėdėti. Pilnai sutikčiau, nu kiek reikia tik sėdės. Už Lietuvą, aš lietuvis patriotas. Vladimir Kakoškin, Kauno apygardos prokuratūros vyriausiojo prokuroro pavaduotojas. Ilgametis tos pačios prokuratūros organizuoto nusikaltimo ir korupcijos tyrimo skyriaus vadovas. Iš tikrųjų, tai yra daugiau mifas, kuris buvo parankus ir pačiam daktarui, ir daktarams, vadinkim taip, tą grupuotę. Jiems buvo labai parankus. Jiems tai savotiškai reklama yra. Jie įbaugindavo tokie būdai, įbaugindavo kitus žmonės. Pasitaikydavo atvejai, kai ateina kokie jaunoliai, kaip sakant, žaliukai, privartauja turtą iš verslininko ir prisistato, mes atėjom nuo daktaro. Čia daktaras yra autoritetas, kaip sakant, visi apie jį girdėjo, visi apie jį žino ir reiškia pakelkit rankas. Nu, už tokius dalykus, kada nors jie patys nepriklausė jokiai tai daktaro grupuotėjai. Nu, kada jau tikri daktarai sužinodavo, jūs pasikviesdavo ant kilimo. Ir kaip baigdavosi? Baudelio uždėdavo. Už firminį ženklą reikia mokėti. Tai iš tiesų fenomenas. Pelnytai ar nepelnytai daktaro pavardę Lietuvoje žino visi. Tai lyg vienas garsiausių prekinių ženklų į Lietuvą atėjusių iš Kauno. Iš gana kukliai atrodančio Vilijampolės rajono. Čia nesutiksi tų išsipuščiusių ir išsikvėpinusių ponų, kurie jau kone 100 metų vaikšto miesto centre, Laisvės alėjoje. Slabotkė vadinamame darbininkų rajone, greičiau užuosi česnakų, keptos duonos, pagirių ir karštų cepelinų su spirgučiais kvapą. Šiame name Naujalio gatvėje gimė ir užaugo kone pats garsiausias visų laikų Lietuvos kriminalinio pasaulio veikėjas. Nu, jis profesijoje tai visko, jis labai toks gamtininkas, jis visko karvelius mėgsta, gyvulius mėgsta, paukščius mėgsta. Nu, mes galvojom, kad bus agronomas toks. Jadvyga daktarienė, Henriko daktaro mama, nuo 1985-ųjų našlė. Tais pačiais metais palaidojo ir sūnų Mečislovą, vienintelį Henriko brolį. Mečislovai buvo 26, žuvo per eismo įvykį. Jis labai gerą širdį turi, Henrikas. Jis gali atiduoti paskutinį kasnį, jeigu jam. Jis toks buvo labai draugiškas. Jis turėjo klasiokų, bet
kelis savo draugus kaimynus turėjo, taip tai Arimas augo, Ganusauskas, o pusbrolis augo, va to jie buvo jų klanas čia, visą laiką jie čia va, tam name. Rimantas Ganusauskas, pravardė Mongolas. Vienas iš daktarų grupuotės lyderių, artimas Henriko daktaro bendražygis. Paslaptingai dingo 1993-aisiais, po kurio laiko iš Kauno į Italiją gyventi išvažiavo jo žmona. 1998-aisiais Rimantas Ganusauskas teismo pripažintas mirusio. Aš niekam nelinkiu, bet kas linki mano vaikui, tai visada atsiliepti gali patiem. Bet jis nėra toks. Savųjų tarpę, aišku, turi užtarnauti autoritetą. Greičiau daugiausiai, aišku, kumšiais. Autoritetas buvo užtarnautas, kadangi iš tikrųjų kietas vyrukas buvo. Nu, turėjo savo artimiausių draugų, kurie spręsdavo strateginius klausimus. Kaip, kur, ką atlikti. Daktarai Kaune tai buvo beveik kaip dievai tuo metu, 90-mečio pradžioje. Turbūt pavadinkim tą laikotarpį nuo 90-ųjų iki 97-ųjų metų. Nes po 98 metų jau atsirado kitos grupuotės, bet vat iki 97 metų tai jie buvo dievai tikrai, tam tikrą žodžio prasme, daugeliu jaunimo, tarkim, tai jauniem žmonėm, kurie galbūt nenorėjo mokytis, kurie galbūt norėjo greitų pinigų, kurie norėjo kažkokio verslo, turėti gražias mašinas, draugės, gražiai apsirengti, tai jiems buvo pavyzdys. 2003-aisiais Henrikas daktaras visą Lietuvą nustebino tikrai disidentiniu poelgiu. Nelegaliai 400 egzempliorių tiražu išleido autobiografinę knygą Išlikt žmogumi. Kietas celofanuotas viršelis, geras popierius, 346 puslapiai, spalvotos nuotraukos. Knyga viešai neplatinama, knygynose ir bibliotekose jos nėra ir nebuvo. Kai apie jos išleidimą pranešė kone visi šalies laikraščiai, knygų pirkėjai jos klausinėjo visur. Viename Lietuvos mieste knyga buvo skaitoma per radiją. Jos fragmentus savo laikraščiuose spausdino Jungtinių Amerikos valstijų lietuviai. Legaliai išleista, ji ko gero būtų tapusi bestselleriu. Knyga, kurios niekas nematė, bet apie kurią žino visi. Bet ją legaliai išleidęs knygos autorius ko gero neišeitų iš teismų, nes knygoje aprašytas ne tik Henriko daktaro gyvenimas. Knygoje sarkastiški įžymių politikų, prokurorų, garsių žmonių portretai. Tie, kuriuos jis aprašė, reikalautų daug ką paneigti. Kai kurie iš jų kaltinami kyšininkavimu ir šalies ūkio žlugdymu. Bene labiausiai knygoje iš ko neveikti buvęs generalinis prokuroras Artūras Paulauskas ir generalinės prokuratūros organizuotų nusikaltimų ir korupcijos departamento vyriausiasis prokuroras Algimantas Kliunka. Jis ten aprašo, kaip aš jį apklausinėjau, koks aš ten baisus. Visokiais epitetais išvadintas esu. Na ir kiti. Aš aišku, jį apklausinėjau, na jis aišku, nieko neprisipažino, bet apklausų metu laikydavosi. Nekonfliktiškai pajokaudamas ir visus klausimus atsakinėdavo taip maždaug vienodai klausė, kokie grupuotėje priklauso, tai nu, žinai, kad neatsakys. Jis jau rašo kvailus klausimus uždavinėjai, sako, mano grupuotė tai žmona su vaikais, arba kokie automobilį turite, kokie klausimą dirbu tiekėjų, kokį transporto priemonį naudojate, sužinėjai autobus ir troleibus ir panašiai. Kas ten yra apklausas. Iš Henriko daktaro knygos. Kliunka buvo piktybinis žmogus. Be jokio žmogiško supratimo ir gailesčio jausmo. Visuose žmonėse jis žiūrėdavo tik blogį, nes ir pats buvo lygiai toks pat. Rašydama šias eilutes net nerandu žodžių, kaip kuo tiksliau apibūdinti Kliunkos charakterį. Autorius rado žodžių. Tik labai dažnai už legaliai išspausdintus tokius apibūdinimus net ir bestsellerių autoriai atsiduria teisme už garbės ir orumo įžeidimą. Rašydama šias eilutes net nerandu žodžių, kaip kuo tiksliau apibūdinti Kliunkos charakterį. Autorius rado žodžių. Tik labai dažnai už legaliai išspausdintus tokius apibūdinimus net ir bestsellerių autoriai atsiduria teisme. Už garbės ir orumą įžeidimą. Nu, vėliau pamatydavau
tarp tų suėmimų. Jis paskui vėl čia buvo suimtas, bet per tarpus būdavo kviečiamas mūsų bylose tyrimuose liudytojai. Na ir kur eidamas prokuratūros įstibulėje foje, pamatydavo daktarą, kaip visada su žmona belaukinti, tai jisai kažkaip džiaugsmingai sušukdavo prokurorį ir valdavo spausti ranką sveikintis. Šiandien sėkėjo užsiminimo knygas, tai tokias piktybiškas rašai, reiškia, priešiškas. O dabar polis sveikintis, tai sako, kaip parašysiu sekančią knygą, tai teigimai parašysiu. Kitoj knygoje gražiai parašysiu. Henriko daktaro knygoje minimi ir aprašomi daug žmonių. Šiltai ir teigiamai artimieji bei bendražygiai. Kritiškai ir pašaipiai daugelis pareigūnų. Autorius pastabus. Jis detalizuoja nemalonų kvapą sklindantį iš kalėjimų departamento direktoriaus burnos. Aprašo, kaip juokingai bėga jį vydamiesi seniai nesportavę ir priaugę ant svorio policijos pareigūnai. Jis gyvas visus, ten pasiteikia kaip aukštojo intelekto, visus bando pateikti kaip reiškia. Labai, reiškia, primityvius, riboto proto ir įsilavinimų žmonės tiesiog, reiškia, vienas vadina mužikus, kitus kvailiais ir taip toliau. Tai čia tik toks stilius. Niekur neplatinta knyga skaitė ir jau keletą dešimtmečių Henriką daktarą stebintys, kai jis būna laisvėje Kauno prokurorai. Skaičiau, su įdomumu perskaičiau, bet tikėjusi, aišku, truputį daugiau iš jos sužinot. Man tai nauja buvo ir įdomesnė dalis, ten, kur zonos papročiai dalės, kaip šitie jo tarpusą pasakoja, kadangi žmogus pasakoja, kuris pats betarpiškai praėjo per tą mėsmalę. Na, visą kitą, žinot, kaip kiekvienai autobiografijai, žmogus save parodo dažniausiai išteigimas pusės, baltas ir pūkuotas. Nors toks nėra. Baltas ir pūkuotas, nors toks nėra. Arba gali būti kitoks. Tie prokuroro pasakyti žodžiai tik tų pavadinimui kitokios knygos apie Henriką daktarą. Knygos, kurią galėtų parašyti Henriko daktaro bylas tyrę ir kaltinamasias išvadas rašę prokurorai. Paprastai tie grupuočių lyderiai patys nedaro nusikaltimų. Jos planuoja, organizuoja, vadovauja ir retai sudalyvauja kaip tiesioginiai vykdytojai. Jos galima demaskuoti, reiškia, per grupuočių narių parodymus. Bet jis tada padarė klaidą su to, reiškia, grasinimu Milevskiai, poveikiu Milevskiai kaip liudytojai, kaip nukentėjusiems dėl to turto privartavimo. Jurijus Milevskis, buvęs Kauno kriminalinės policijos pareigūnas, įvykio metu dirbęs verslininko Sigito Čepo apsaugoje. Vėliau Lietuvos kriminalinės policijos biuro organizuoto nusikalstamumo tyrimo tarnybos vadovas. 90 berods penktais sutiko bendradarbiauti su teisėsauga. Jo geras, daktaro geras pažįstamas Čepas. Ir mes gavom nemažai duomenų apie šitą organizaciją nusikalstamą, apie jų veiklos pobūdį. Ir jau formavom bylą, pradėdami persekioti šitą gaują. Ir jeigu prisimenat, tada buvo toks atvejis, kuris buvo prašytas spaudoje, kad dainininkė Džordana Butkutė koncertavo kokiam tai jų susiejime ir buvo sumušta. Dažnai į skandalus patenkančios populiarios dainininkės sumušimas įgauna didelį rezonansą. Tai atsitinka po to, kai vakarėlį Vilijampolėje aprašo didžiausi Lietuvos laikraščiai. Spauda, kaip dažniausiai būna Henriko daktaro atveju, pirmoji apkaltina garsų į kaunietį nemažiau garsios dainininkės sumušimu. Henrikas daktaras sulaikomas pagal tada dar veikusį prevencinį įstatymą. Tai bus jo penktojo teistumo ir 5 metų nelaisvėje pradžia. Kaltinimai dainininkės sumušimu tituluotai kriminalinio pasaulio garsenybei niekada nebus pateikti. Prokurorai iki šiol mano, kad tada, kai jie Henriką daktarą išsivežė į Lukiškes, su dainininke Kaune kažkas rimtai pasikalbėjo apie trapų kūrybinio darbuotojo gyvenimą. Aš manau, kad poveikis buvo, bet jinai apie jį tylėjo, nieko nesakė.
Ir mums buvo sunku apsispręsti, galbūt inkriminuoti jam, neinkriminuoti šitą epizodą, bet vėliau, kai mes matėm, kad pradėjo keistis nukentėjusios parodymai, jos elgesys, tada atsisakėm šito kaltinimo. Atsisakyta todėl, kad atsirado rimtesnių kaltinimų. Priminsim, vidury dienos prie garažų iš buvusio kriminalisto buvo atimtas automobilis, kurį šis vėliau per Henriką Daktarą, tarpininkaujant Sigitui Čepui, išsipirko. Dėl plėšimo buvo pradėta byla. Henrikas Daktaras Jurijaus Milevskio prašė net pažinti plėšikų. Tas prašymas vėliau teisme buvo kvalifikuotas grasinimo ir poveikio darymu. Už tai prokurorai teismo prašė garsiajam kauniečiui skirti 10 metų nelaisvės. Teismas skyrė 7,5. Tas tapęs lemtingu, Henriko Daktaro ir Jurijaus Milevskio pokalbis buvo slapčia įrašinėjamas. Sigitas Čepas jau bendradarbiavo su prokurorais. Turime galimybę tą pokalbį pacituoti. Tai padarysim dėl dviejų priežasčių. Pirmoji. Tai bus lyg iki šiol trūkusi spalva Henriko Daktaro portretui. Ir antroji. Tai pavyzdys, kaip nereikia kalbėti. Niekada. Ir ypač tada, kai tie pokalbiai gali būti įrašomi. Priminsim, tos kelios minutės Henrikui Daktarui kainavo 5 metus nelaisvės. Iš kalėjimo jį visada iki šiol paleisdavo anksčiau laiko. Kalba netaisyta, necenzūrinius žodžius praleisim. Jų buvo daug. Keikėsi tiesa visi trys pokalbio dalyviai. Milevskis, jei tu nori geruoju kalbėti, klausyk, tu mane gali paguldyti po velėną. Bet turėk omeny, grasinti man nereikia. Ne tą radai. Grasink tiems, kuriems tu moki. Daktaras, tu papulsi pas mane, pažiūrėsim, kaip tu kalbėsi. Milevskis, ką darysi? Daktaras, pažiūrėsim, koks drąsus. Milevskis, pažiūrėsiu, koks tu drąsus būsi. Daktaras, aš viską perėjau, nieko nebijau, klausyk. Milevskis, bus matyt. Daktaras, aš tau galiu padaryti tokių dalykų, kad tu pats, bežiūrėdamas. Milevskis, žino, kad tokie pat dalykai bus ir tavo atžvilgiu daromi. Daktaras, eik tu. Visi papuola, visokie žurnalistai, visi, visi, ir verkė. Nė vieno tokio nebuvo, kad neprisipažintų. Čepas, baikite būdą apie tuos visuomeninius reikalus. Daktaras, kad jis pats pirmas pradėjo varyti. Idėjinis. Viskas vystėsi labai staigiai. Galbūt. Pradžioje daktaras buvo sulaikytas prevencinė tvarka. Iki 2 mėnesių ir paskui, kai buvo pateikta dėl kelių pirminių epizodų, jam pareikštas, įteiktas nutarimas kaltinamojų pareikštas kaltinimas, priimtas nutarimas kaltinamojų. Jis pats paskaitęs pradėjo šaukti, kad čia tik Čepas, čia Čepas mani išdavė. Ir dar po dienos ar dviejų publikacijos žiniasklaidai kažkodėl tokio pobūdžio, kad vienintelis ir svarbiausias liudytas Čepas, tai yra netinkama žiniasklaidos pozicija 2 dienraščių pamėtinių. Na ir po tų publikacijų, aš dabar nepamenu, ar dieną, ir dien praėjus, reiškia, sulaukiu 8 valandą atėję skambučio telefono iš Jurijaus Milevskio, kad Čepas prie namų sargenose sušaudytas su vairuotojo vardu. Kad verslininkas Sigitą Čepą ir jo vairuotoją galėjo nužudyti daktarų grupuotės nariai, anot prokuroro yra vienintelė tyriama versija. 2010 pavasarį byla dar nebuvo baigta tirti. Ir dar nebuvo žinoma, ar pakaks įrodymų. Ar ji pasieks teismą. Žiniasklaidoje už galimai vykdytą nužudimo organizavimą Henrikas Daktaras buvo nuteistas dar teismui neprasidėjus. Ramutė Daktarienė, Henriko Daktaro žmona, su juo augina 4 vaikus. Iš 30 santokoje praleistų metų 15 Henrikas buvo įkalintas. Įvardyjama, kad kalėjęs iki gyvos galvos. Jis ir dabar yra nuteistas faktiškai žiniasklaidos kalėti iki gyvos galvos. O jūs tikit, kad taip gali atsitikti? Aš netikiu. O tuomet tikit kuo?
kaip bus? Kaip jūs įsivaizduojat, kad bus? Aš tikiu, kad bus teismo procesas, teismas, ir ten išaiškės tikroji tiesa. Jeigu netikėsi, kad pavyks, tai iš visada kam gyventi, kam vaikus auginti. Tai kur tada galų gale buvo teisėsauga 15 metų prieš tai? Kodėl tada jam nepatikė? Dabar jie bendrauja tik laiškais. Matosi kartą per 3 mėnesius, kai Henriką iš Lukiškių tardymo izoliatoriaus kalėjimo atveža į teismą. Sulaikymo terminui pratesti. Gale laiško dažniausiai būna: mamulė, laikykis, mes dar pagyvensim. Taip, šiaip daug ką ten būna prašyti. Tuo žodžiu smagu skaityti? Smagu. Ar įsivaizduojat gyvenimą be jo? Kaip čia atsakyti šitą klausimą? Nenorėčiau įsivaizduoti. Negalvoju apie tai. Kol kas negalvoju apie tai. Aš jau dabar be jo gyvenu. Esat mačiusi Henriką verkiantį? Taip. Kaip tai buvo? Kokiam aplinkybėm? Kas buvo atsitikę? Tai buvo prieš mūsų išsiskyrimą. Paskutinį kartą? Buvo išreikėjo išvažiuoti, buvo kažkaip tai labai sunku. Kažkaip tai matyti širdis jam sakė ir man sakė, kad kažkoks toks jausmas buvo, kad ko gero jau daugiau ir nebesusitiksime normaliose sąlygose. Jis man nieko ne... Pirmasis serijinis žudikas manijakas nepriklausomoje Lietuvoje gąsdinęs vienkiemių gyventojus. Tu už ką man duodi, žinai? Sušnipsės tam, sužinosi sa. Laikraščiai tada rašė: tai jau ne žmogus, tai vilkas. Prasidėjo manijako medžioklė. Jis matyt suprato, kad reiškia atėjo galas. Kaip jį nustatė, sugavo ir teisė. Žudikas nekalto vaiko veidu. Ketvirtadienį 20 valandą. Visa Antano Varnelio istorija. Thank you.